Kovo 6-9 dienomis Vilniuje vyko tarptautinės organizacijos OpenIPTV Forum konferencija, kurios baigiamųjų akcentų tapo įmonių grupės 5 kontinentų organizuotas simpoziumas, kvietęs diskutuoti apie televizijos šiandieną ir rydieną. Oficialią sveikinimo kalbą simpoziume sakė Lietuvos Respublikos transporto ministras Eligijus Masiulis. Šio tikrai svarbaus ir labai ypatingo simpozijumo dalyviai. Man malonu pasveikinti tarptautinės organizacijos OpenIPTV Forum kartu su įmonių grupe 5 kontinentai surinktos konferencijos ir simpozijumo dalyvius, organizacijos OpenIPTV Forum įkūrėjo atstovus, vadovus, IPTV rinkos dalyvius ir svečius. Džiugu, kad ši konferencija ir simpoziumas surengti Lietuvoje, kurioje šių metų spalio mėnesį bus išjungta antžeminė analoginė televizija, kurią šiuo metu žiūri 26% namų ūkių. Ir tai atvers papildomas galimybės kitoms TV programų perdavimo technologijoms užimti šią rinkos dalį. Lietuvos ryšių reguliavimo tarnybos duomenimis 2011 metų trečio ketvirčio pabaigoje IPTV turėjo 24,9, praktiškai 25% abonentų nuo visų skaitmeninės televizijos abonentų skaičiaus. Tokiu būdu lenkdama antžeminės skaitmeninės, kabelinės ir beveik pasivydama palidovinės televizijos abonentų skaičių. Na ir iš tikrųjų įspūdingi faktai, kad vien tik per kitų metų trečią ketvirtį IPTV abonentų skaičius išaugo 5,3%. Apie IP televizijos paslaugų architektūros rinkodaros kūrimo ir organizavimo kryptis pasakojo OpenIPTV Forum prezidentas Nilo Mitra. Pagrindinės IPTV rinkos gairės nurodė ir 5 kontinentų, strateginio planavimo ir programavimo skyriaus vadovas Saulius Paukštys. Pristatęs 5 kontinentų sukurtas interaktyviosios IPTV televizijos sprendimus. Jau daugiau negu 20 metų 5 kontinentai yra rinkos lyderiai. Pirmieji Lietuvoje pradėjo kurti savo fiber tinklą, tai yra šviesolaidinį tinklą. Šiai dienai gali pirmieji Pabaltijos šalyse pasiūlyti savo klientam netgi 1 gigabito greitį. Pirmieji iš Pabaltijos šalių įstojo į tarptautinę organizaciją OpenIPTV Forum. Pirmieji Lietuvoje pradėjo tiekti IP televizijos paslaugą. Tad šis forumas tiesiog įrodymas to, kad 5 kontinentai visą laiką yra technologijų priekyje. OpenIPTV Forum organizacija vienė tokias rinkos gigantės kaip Cisco, Motorola, Gemalto, Philips, Sun Microsystem, o praėjusiu metu kovą Londone vykusios parodos IPTV World Forum minėtos organizacijos gretas papildė ir įmonių grupė 5 kontinentai. Pirmoji pasiūlysi Lietuvos gyventojams IP televizijos paslaugų.